Kuris turi daugiau sekėjų Instagrame? Oh. Deividas Sirvydis ar Lukas Lekavičius? Lekavičius, nes žaidė Graikijoje. 12 tūkstančių prieš 37. Paulius Jankūnas ar Marius Grigonis? Paulius Jankūnas, nes ilgesnė karjera. Marius Grigonis, nes žaidė Graikijoje. Nes žaidė Graikijoje. 41 tūkstantis prieš 35. Jonas Mačiulis ar Linas Kleiza? Kleiza neaktyvus, tai Jonas Mačiulis. Kleiza turi tik tai 2900 sekėjų. Ten jis nieko nekelia. Mačiulis turi 56, nors dabar Kleiza pradėjo kelti, kai pamatė, kad aš keliu. Titanų dvikova, Domantas Sabonis ar Jonas Valančiūnas? Oh. Nori pagalbos? Skambutis tėvui? Vienas iš jų turi 40 tūkstančių sekėjų daugiau. Vienas turi 306, kitas 207. Domantas. Domantas Sabonis. Šarūnas Jasikevičius ar Gianmarco Paceko? Šaras. Šaras turi 128, Gianmarco Paceko 101. O. Taip.